Na štai, mano brangieji, jau prasidėjo. Ir prašom, laikas pradėti ruoštis ir labai rimtai, nes laiko mažai labai liko. Nenoriu visų gąsdinti, bet kaip jau daugelis, kurie bent turite kažkiek galvoje smegenų, matote, kas iš tiesų prasidėjo. Ir vėl, kai buvo korona, buvo didžiulė apgaulė, dabar vėl apgaulė, pasinaudojimas karu, tai viena iš priežasties šios prasidėjusios krizės, tai bus šio karu pasinaudota visus žmonės paimti į totalią kontrolę. Ir tai jau prasidėjo dabar. Kurie nesuprantate, tiesiog gyvenimas pasikeis iš esmės. Kurie turite pinigų, jums labai mažai liko juos išleisti arba realizuoti. Kurie turite paskolas, juos galite jau pamiršti, nes iš paskolų nebeišbrysite ir turto nebeturėsime. Ateina totalus kolapsas. Visų pirma prispaus mus tiek, mes globalinis badas artėja. Ir čia yra ne juokai, kurie dar turite laiko, kol neprasidėjo masinis chaosas, kol per žinias nepranešė, kad energetinė krizė čia ir tiesiog viskas sustos, absoliučiai viskas sustos. Nes logistika sustoja, kai logistika sustoja, absoliučiai viskas sustoja. Netgi banko sąskaitos, jūsų pinigai, viskas bus užšaldyta, nei grynųjų, nieko jūs neturėsite. Dabar, jeigu dar turite laiko, išsiimkite grynuosius kiek įmanoma. Pasiruoškite, nusipirkite kažkokį generatorių, įsipilkite kūrą į kanistrus, kiek galite, kiek jums gali prireikti. Pasirūpinkite, kad žiemą nesušalsite, nusipirkite rūbų, būtiniausių priemonių. Ir viskas, to nebeišvengsime, viskas, jau viskas. Tai gaila sakyti, tai jau viskas. Po viso šito, kai bus pranešta, kad prasidėjo ekonominė krizė, mus įmes į lockdownus, kaip per koroną buvo. Keičiami įstatymai yra, bus verčiama vėl iš naujo vakcinuotis, kad žmonėm blokuotų loginį mąstymą, kad žmonės būtų paklusnus. Jeigu jūs nevakcinuosite, jūs negalėsite naudoti savo piniginę sąskaitą. Pinigai bus įvesti į CBDC formą. Bus ribojamas kūras, toliau tęsiamas tipo dėl žalio kurso, visą kitą čia jūs negalite tiek išleisti. Nuo šios akimirkos, nuo šių metų bus įvesta nauja valiuta. Kadangi bankai bus uždaryti ir bus centrinis bankas kažkoksai tai, kuris valdo visą šitą, tingiu pasakoti, iš tikrųjų labai daug ten yra suplanuota ir paruošta, jau senai yra Europos parlamente, jau šnekėjo, kad skaitmeninis euras paruoštas, jau čia jau testuojamas, jisai jau veikia, jisai jau yra paleistas. Kad visą tai žmonės priimtų, turi būti didžiulė priespauda. Pasiruoškite namuose, kas turite vaikų, kruopų, košių, miltų su vandeniu susimaišykite, smėlio nevalgysit, bent jau kažką turėsit valgyti, tai bent jau kažką turėkite namuose. Negąsdinu, čia ir kas juokėtės, kas čia dar atrodo, kad čia nesąmonės, čia psichopatas kalba, ar tebūnie, tegul taip kalbėkit ir toliau. Bet kurie mąstote, kurie ir matote, tai gražiuoju nesibaigs ir tai jau prasidėjo. Bus įvesta nauja visiškai sistema.
Iranu pasinaudojo, nes Iranas atsisakė šią sistemą priimti, dar kelios šalis yra atsisakusios, arba tiksliai neatsimenu į tą skaitmeninizaciją, kurie atsisakė tą globalinį visą reikalą daryti, tą CBDC ir tą bendrą sistemą ir, žodžiu, pasidomėkite, kas nesat girdėję. Aš jums nepapasakosiu dabar taip greitai. Svarbiausiai, žinot ką, kai visa šitą zaviruką prasidės, jūs nebegausite informacijos. Nebus interneto. Ir informacija, kurią dabar gaunate, yra totalus melas. Per žinias ir per naujienas iš viso nieko nesako. Nukreipiamas dėmesys visai į kitus reikalus, ypač ten toj Lietuvoj. Už Lietuvoj negyvenu, ten labai domiuosi, kas ten vyksta. Ten matau, kad tenai yra plaunamos smegenys žmonėm, kurie nemąsto, tuo tiki. Ir tuo karu visą kitą, ir su Ukraina ten visai kitaip yra, negu yra parodoma. Ir jum iki galo, netgi aš tos tiesos nežinau, nes nei vienas negali tiksliai pasakyti, kaip bus. Bet šituo atveju esu visiškai įsitikinęs, kad tai atsitiks. Kaip 2017 metais aš kalbėjau žmonėms, sakau, pasiruoškite, bus virusas, visa kita, skiepai, priverstiniai, lockdownai ir visa kita. Ta informacija buvo viešai paskelbiama, kad tai bus daroma, kad skiepai tai visai neskiepai. Žodžiu, ir iš manęs juokėsi. Tiem, kuriam pasakiau, tai iš manęs visi juokėsi. Sako, tu asilas, debilas, šizofrenikas. Ir kas buvo 2000 metais? Tie, kurie juokėsi, man skambino ir klausė, ką daryti. Šiuo atveju aš vėl sakau dabar jau viešai, nesakau visiems, kuriuos pažįstu, kuriuos stengiuosi išgelbėti. Bet jeigu jūs mane išgirsite, aš jūsų neišgelbėsiu. Niekas neišgelbės, nei valstybė jums nepadės. Jums reikės gintis nuo kitų kaimynų, ar nuo kitų žmonių, kurie ateis pas jūs ir ieškos maisto. Tyliai nusipirkite, ką turėsite, niekam nesakykite, kad turite. Nesakykite, kad turite ar kuro atsargų, ar dar kažkokių maisto atsargų. Tai bus tik blogiau, jeigu kuo daugiau žmonių žinos. Kitas dalykas, jeigu turite banko sąskaitoj, yra šiuo metu ribojami didelės sumos. Kas mėgino išsivesti ar kažką nusipirkti už didelę sumą, yra blokuojama sąskaita ir užklauso, kodėl jūs norite išleisti pinigus. Yra žmonės, kurie bando auksą nusipirkti, kad ir aukštom kainom, sidabro nusipirkti, kad išleisti pinigus, kurie masto, kurie ruošiasi. Bankas neišduoda tų pinigų, jų asmeninių pinigų Norvegijoje. Ir jeigu jūs mėginsite išsiimti šiuo metu didelės sumas, aš apie ginuosius jau nebekalbu, kažkur pervesti vėl kažką, tai gali būti uždelsta. Jeigu įmanoma, jeigu jūs galite šiuo metu kažką įsigyti, aš patariu įsigyti sidabro, kuo daugiau įsikasti duobę kažkur, pasižymėti, susižiūrėti, kurioje vietoje ir užkasti tą jūsų sidabrą. Niekam nesakyti, kur jisai paslėptas, tik jūs turite žinoti. Nes tik tokiu atveju visada taurieji metalai išlaikė savo vertę. Žmonės turėdami auksą, sidabrą, platiną galbūt, gal dar kažkokių metalų, gali išlaikyti savo pinigų vertę. Nes dabar tie pinigai nuvertės, visiškai nuvertės. Tai tiesiog bus sąskaitos užrakintos. Ir aš nejuokauju, aš jums tikrai patariu, tikrai žmonės, pasiruoškite dabar, šiandien, nedelskite. Prasidės chaosas, nežinosite nei nuo ko pradėti, nei ką pirkti, viskas bus uždaryta, viskas bus tuščia.
Nieko nebus. Dar apie kūrą, apie energetinę tą krizę galima pasakyti. Tai, kad ūkininkai negali gauti nei sėklos, nei trašų, galų gale net kūro šiuo metu kol kas dar yra, bet tai yra labai ribota laiko, iki mėnesio laiko to kūro bus. Specialiai yra naikinamos šitos perdėmimo bazės, visokiosios dujos, visa kita. Ir nebus labai nenustepsiu, kad paskutinis vamzdys, einantis per Ukrainą, bus greitų metų susprogdintas, nes tos krizės šiuo metu reikia tiem, kurie valdo visą pasaulį. Ir kad tai įvyktų, jiems šiuo metu yra labai patogu pasinaudoti tuo, ir tai buvo pasinaudota. Aš nežinau, kas Amerikos prezidentui yra, kas pasidarė žmonės šokiruoti ir kodėl jisai iš taikdarių pavirto į tironą. Daug gerų dalykų yra padaręs, bet šiuo metu kas yra daroma, turbūt buvo priverstas ar kažką, jau nebesigilinu, bet esmė tame, tai, ką dabar turime, tai jau viskas, tai yra nebesustabdom, kad ir dabar sustos tas karas, viskas, tai jau yra neatstatomus dalykas, kas yra atsitikę. Ir energetinė krizė prasidės ir tai eis kaip domino, absoliučiai totalus kolapsas, kurie turite kaimuose, trobelės, dar kažką. Jūsų vienintelė galimybė dar kažkaip geriau išbūti, išgyventi, tai kaimai, žemės sklypelis, kur patys galite užsiauginti jau šį pavasarį. Jau dabar kaskite žemę, sodinkite bulves, sodinkite dar kažką, prisipirkite sėklų, kad turėtumėt ateity. Ir viskas. Visos šios darbus pasidarė. Svarbiausiai, nesinervuokite, nes jeigu jūsų galvoje didžiulis stresas ir baimė, jumis galima labai lengvai manipuliuoti. Labai lengvai galima kelti informaciją, jūs bet ko tikėsite. Nes tai įsijungia žmogaus psichologinis saugiklis ir realiai tai veikia atvirkščiai, žmogus tampa bejėgis ir labai lengvai valdomus, kai jisai jaučia baimę. Ir per baimę žmonės valdo. Ištisai įtampa, ištisai per žinias jūs matote, kad blogus dalykus, ištisai, kad kai žmogus yra laikomas baimėje, juos žmonės galima labai lengvai valdyti. Ir jeigu jūs bijosite tuo laikotarpiu, jumis taip pat labai lengvai galima manipuliuoti. Tada žmonės negali logiškai mąstyti. Tai labai svarbu, kad jūs pasirūpintumėte viskuo, ko galite šiuo metu, kol dar viskas neprasidėjo, nes liko kokios 2, gal 3 savaitės. Nežinau, galbūt mėnesį kaip nors, bet kuo toliau, po šitų kelių savaičių bus kuo toliau, tuo blogiau. Ir lockdownai, ir jūs ar komendanto valandos, nežinau, kaip tai bus apibrėžiama, bet tai jau yra ruošiama. Ir bus visai kitoks pasaulis po visų šitų įvykių. Viskas absoliučiai pasikeis. Mes būsime visiškai valdomi, turėsime visai kitokią sistemą. Ir svarbiausiai pasiruošę jūs, dar kol dar visas šitas neprasidėjo, pabūkite su šeima, pabendraukite, pabūkite kažkur dar per Velykas, nes realiai viskas po Velykų ir prasidės.
turbūt tą gerąją naujieną per Velyką sužinosim, nežinau, gal po savaitės, kai jau praneš. Nežinau, kokiu būdu tai turėtų pranešti, tiesiogiai ar nežinau, kažkaip tai praneš. Bet žmonės, kurie tikrai masto ir kurie domisi, tikrai žino, kas laukia. Tiesiog, jeigu manim neteikėt, paklauskit, tiesiog ūkininkų, paklauskit, kaip jie sės, kaip ką. Trašų net nieks negali nupirkti, nes net jų net negamina, nes jų gamyba labai aukštos kainos. Ir įsivaizduokit, visas pasaulis nesėja nieko arba negauna. Tuo prasme, sėklos neturi, tiesiog nėra iš ko paimti. Rezervų irgi nėra, nes yra taip paskaičiuota ekonomikoje, kad nuo vienų metų iki kitų metų maisto ištekliai naudojami. Tokių kažkokių sandėliavimų, tokių dalykų kaip ir nėra, kad kažkokių ekstra atveju būtų galima iš kažkur paimti. Ir šiuo metu nebus pasėtas derlius, nebus pasodinta daržovės, nebus šildomi šiltnamiai, nes tiesiog nebus kuom šildyti. Netgi namų nebus kuo šildyti. Kai visa Anglija, visi namai, tarkim, yra apšildomi dujomis, Ispanijoje dujos, jų nėra, tiesiog jų nėra. Kad ir iš Rusijos pirktų dar iš kažkur, tai nebus iš kur paimti. O dar, sakykime, oi, čia visi sako, baigsis čia karas ir vėl viskas atsistatys, tai to nebus. Atsibus, kai žmonės nafta, tai ne tas dalykas, kurį paėmė, atsuki kranelį, kaip namuose iš krano ir vanduo bėga, o ten taip nėra, kad tu atsuki kranelį ir ten bėga nafta. Tai ypatingai sudėtingas procesas, kuris reikalauja daugybę inžinierių darbo, kad visą tai pastatyti ir paruošti. Ir galų gale, kai yra tos pompos susprogdinamos, ar ten toje perdirbimo fabrikai, kaip čia pasakys, yra sunaikinami ir juos atstatyti, sukurti vėl naują infrastruktūrą, atnaujinti logistiką, tai užima be galo daug laiko ir be galo daug išteklių, kurių net nėra, mes to laiko net neturime. Mums reikia šiandien energetinių išteklių. Kuom šildysimės, kuom miškai iškirsti, nebėra, tarkim, Lietuvoje, nebėra ką kūrenti, viskas sugriauta, viskas. Žmonės, tikrai pasiruoškite, čia labai rimtas dalykas, kad jūs turite pasiruošti. Jūs privalote, jeigu turite mažų vaikų, kuriais reikės dar rūpintis, pagalvokite, ką jūs duosite jiems valgyti šiandien, rytoj, po dienos, po mėnesio ar galų gale po metų. Nes nebus ką valgyti, nebus ką duoti, totalus badas. Žmonės, kai badauja, tampa labai pikti, labai agresyvus. Ir iš bado žmogus gali labai daug dalykų padaryti, kurių net negalėjo įsivaizduoti, kad jis toks gali būti. Tai yra katastrofa. Pasaulinė lygo katastrofa. Žiemą, ką žiemą reikės daryti? Kaip apsišildyti? Kaip daugybė žmonių, senolių, invalidų. Žmonės, burkitės į bendruomenės, eikite į kaimus, sukurkite kaimuose bendruomenės. Jeigu yra dar kokių apleistų namų, griebkite, bet negalvodami ir tenai kurkitės. Šiuo metu kraustykitės iš miestų. Šiuo metu jums reikia pasiruošti. Tai supraskite, kad tai nėra tas dalykas, kad čia tai gražiai praeis. Čia nebus gražu. Čia tikrai nebus gražu. Jūsų valstybė neišgelbės. Jūs pažiūrėkite, kaip rūpinasi jumis, kokia sveikatos sistema, kokia aplamai. Atsimerkite, atsibūskite,
Atsibūskite, kas yra daroma. Jūsų išteklius, jūsų pinigus, mokesčius surinkamus dalinami į kairę, į dešinę, į bombas kažkokias vietoj to, kad rūpintis žmonėmis, net ne į mūsų karą yra kišimasi. Ir tarp kitko, dar ką pranešė, šiandien, antradienį pranešė Iranas, kad visos tos valstybės, kurios, Europoje, kurios rems arba nori remti Ameriką, bus taikiniai. Ir Iranas pradės bombarduoti tų šalių miestus. O jie tokią galimybę turi. Jie su savo bombom iki Anglijos, negali, kaip ir neturėtų pasiekti. Bet visą kitą Europą, tokią, tarkim, Lietuvą, labai lengvai gali pasiekti. O ką mūsų prezidentas pasakė? Kad mielai duos naudotis bazėmis tenais, kad lėktuvai galėtų leistis, netgi tokių pareiškimų turėjo, kad galbūt reikėtų leisti ir siųsti kareivius į Ameriką, padėti Amerikai. Ar jis visai kuku? Jūs suprantate, kur mus stumia tiesiogiai į mėsmalę. Ir dabar mūsų šalis tapo tiesioginiu taikiniu Irano. Ir pro kur bombos skris? Per Rusiją? Per Rusijos žemyną? Ir kas bus apkaltintas tuo, kad Lietuva puola? Ką apkaltins? Putinas! Viskuo bus kaltas Putinas. Bet ar Putinas numuš tą bombą, kad Lietuvos nepasiektų? Ar tiesiog užsimerks? Kaip jums atrodo? Ir jis kaltas nebus. Ir imsis kažkokių veiksmų, gal net nesiims, čia netgi puikiai proga išmėginti, pažiūrėti, ką Europa darys, kai Iranas užbombarduos, tarkim, Lietuvos miestus. Ten ant Vilniaus, kokio, gal Seimo užmes. Ant Seimo dar nieko baisaus, žinai. Jokauju, aišku. Bet pagalvokite, kas vyksta. Ir jeigu jūs žmonės tiesiog tylėsite, nieko dėl to nedarysite, niekam nesakysite, tiesiog prie gero to neprives. Aš nesu kažkoks influenceris ar kažkoks ten afigienas, ten žinomas, ar aplamai tiesiog paprastas žmogelis, gyvenu Norvegijoje ir dirbu darbą ir gyvenu. Ir man rūpi Lietuva. Ką jūs norite, tą sakykit, man rūpi Lietuva. Aš daugybę metų svajoju grįžti į Lietuvą. Bet greitai nebus kur grįžti. Pažiūrėkit, kas dedasi. Aš pamačiau prieš Kalėdas. Žmogus kažkoks įdėjo video, kaip babutė, močiutė gyvena kažkokiam kemperyje. Įsivaizduoja, gyvena kemperyje, laukia -30. Tas kemperis neapšiltintas, jis nėra net žieminis kažkoks. Aš turiu čia Norvegijoje kažkokį seną kemperį, pasižiūrėkit video, tenais daugiau yra profilė, kaip ten bebastą įsirenginėjau, jeigu kartais tektų mums gyventi kemperį, mano šeimai tektų gyventi kemperį. Tai močiutė, įsivaizduokit, močiutė gyvena kemperyje, apsikrovus, skudurais. Lietuvoje neturi namų ir gyvena kemperyje. Ar jūs įsivaizduojate? -30, tam kemperiui net lango nėra. Lietuvė, mūsų kraujo žmogus, gyvena kemperyje. Kažkieno tai mama, kuri gimdė, negaliu. Gimdė lietuvius, puoselėjo, gyveno ir jinai gyvena kemperyje. Prie ko mes prisigyvenam? Gerai, kad žmogus atsirado ir atvežė jai valgyti viską.
pasirūpino. Dabar jūs įsivaizduokite, jūsų mama gyvena kemperyje. Mūsų kiekvieno mama gyvena kemperyje. Kažkokiam kemperyje prie minus 30. Ir niekam tai nerūpi. Absoliučiai. Ne. Taip, žinokit, neturėtų būti. Taip neturėtų būti. Sunku? Pasiruoškit žmonės, kad jum nereikėtų gyventi kemperyje. Pasiruoškit. Tai nebejokai. Viso.